Mums reikia prezidento. Mums netinka tie, kurie dabar, mes matom, nuo partijų visokie bus statyti. Vėgėlė mums taip pat netinka. Vėgėlė galbūt tinka tiems, kuriem užtenka, kai ateina vėgėlė, išsitraukia lapuką panašų į mano ir iš jo perskaito tekstą. Ir daugelis pajaučia orgazmą vieno perskaityto teksto. Man to neužtenka, mylėjai. Kas jis toks, iš kur atėjo? Amerikoje stažavęs. Kartu su Tapinai su Grybauskaite Baltijos kely, Baltijos kabutėse, prieš Baltarusiją perversmo organizavime stovėjęs. Nu, tai sisteminis žmogus, jis dedasi kaip visuomenikas. Ne, netinka. Mums toks netinka. Reikia žmogaus. Iš kur gauti? Iš kur gauti mums tinkamą kandidatą į prezidentus? Turiu idėją. Turiu idėją, mylėjai. Ir tai yra visiškai rimta. Idėja yra šitokia. Kai kurie žiūrovai jau turbūt įtaria. Idėja yra tokia. Eduardas Vaitkus. Sąžiningas, nekart neapgavęs, kovotojas. Nebijantis eiti prieš sistemą, nekarta nukentėjęs nuo jos. Ir aš manau, kad būtų verta Eduardo paprašyti. O mes imkim jam ir paskambinkim. Galbūt jis sutiks atstovauti prezidentūroje mus paprastus Lietuvos žmonės. Taigi sveiki, sveiki. Sveiki gyvi. Vaidas Žemaitis. Aha. Laidoje, dalyvaujate mūsų laidoje ir žinokit, skambinu su reikalu, gerbiamas Eduardai. Lietuvai reikia kandidato į prezidentus. Ir turiu tiesiog siūlymą ir prašymą tapti mūsų prezidentu. Nu tai tų kandidatų bus daugiau negu galinčio. Žinokit, nelygioj kovoj jau krenta. Vieni paslydo, kiti nukrito, tai žmonių kandidatų nelabai ir beliko. Nebent tik tai Vėgėlė, kuris dedasi žmonių kandidatų, bet man atrodo, kad tai yra tiesiog sisteminis pakištukas. Puikus sisteminis. Apie jį būtinai tada pasakysiu savo nuomonę. Taip. Tai tada palaukit, aš tada suformuluosiu taip. Aš manau, tiesiog aš įsitikinęs, ir aš taip per gyvenimą ir dariau, kad yra svarbu parodyti savo poziciją. Priminsiu šiaip įdomumo dėliai, TSRS laikais aš irgi poziciją savo rodžiau ir būdamas studentu nusinčiau skundą nuo savęs pasirašęs sveikatos apsaugos ministrui LTSR ir švietimo ministrui. Nes surašiau, kad mane kariniai katedroj liepė apsikirpti ir taip pažeidė mano kaip studento teises. Aš rodžiau savo poziciją ir TSRS laikais. Persiuntė viską atsakyti į universitetą, į medicinos institutą, dekanas mane įsikvietė ir taip, aš atsimenu jo balso intonaciją. Taip gražiai jisai sakė, Eduardai sako, nu kodėl savo vardu pasirašiai? Sako, galėjo gi tėvai pasirašyti, draugai pasirašyti. Nieko man už tai nepadarė, bet aš savo poziciją parodžiau. Kai jau nepriklausoma Lietuva, nu aš irgi savo poziciją rodau daugelyje aspektų. Nu tame tarpe, kaip mes, kaip daktarai, užmušam žmogų dėl durnumo ir paskui paslepiam. Tai iki Verygos ministro, kad jis poziciją parodytų, iki prezidento, parodykit poziciją, kad taip negalima. Su kardinolais kalbėjausi, parodykit poziciją. Su paciento organizacijom, parodykit savo poziciją. Palaikykite mane, kad ir ligonio nelaiminga mirtis gali įgauti prasmę. Jeigu mes sukursime sistemą, kaip tokie atvejai nagrinėjami turi būti, kad paskui jų ateities tikimybė sumažėtų. Aš poziciją rodžiau, kad manęs nepalaikė, nu tai man
praktiškai nieks nepalaikė, man tai dėl to nieko nuostabaus. Tai dabar, kadangi apie prezidentą... O dėl Igno Vėgėlės sakot nuomonę, poziciją? O Vėgėlė šitoje vietoje kategoriškai mano priešingai yra nuomonė. Vėgėlė parodė savo poziciją, susikabindamas rankutėmis su Dalia Grybauskaite, kuri sausio 13 dieną buvo priešingose barikadų pusėse. Plius, o Andriu Tapinu dar ir Tapinas buvo kartu? Tai Tapinas nebuvo, Tapinas priešingose pusėse nebuvo. O Grybauskaitė buvo. Ir susikabindamas rankomis kartu su ja, ten ir kišdamasis į Baltarusijos vidaus reikalus, jis parodė savo poziciją ir vietoj Lietuvos viduj, ir apie tai, kad jis kaip prezidentas kišis į kitų šalių vidaus reikalus ir jiems nurodys, kaip reikia elgtis. Mano pozicija būtų, kadangi prezidentas už užsienio politiką atsakingas, ar ne? Tai keli principai elementarūs. Tai pirmiausia, lygiateisiais pagrindais bendraujam. Tarkime, kadangi Rusija dabar aktualiausia. Jeigu Rusija sutinka lygiateisiais pagrindais bendradarbiauti su Lietuva, Lietuva visada pasiryžus. Antras, nesikišam į kitos šalies vidaus reikalus. Kategoriškai, kad Rusija nesikištų į Lietuvos reikalus, o mes, Lietuva, nesikišam į Rusijos reikalus. Ir trečias, ekonominis bendradarbiavimas mūsų šalių gyventojų interesams. Ir elektros, ir energetinių sistemų pirkimas. Mums ir jiems gerai, ir mums gerai. Mūsų interesam. Ir paskutinis, dėl ko dabar tas karas vyksta. LRT labai teisingai, bet tik vieną kartą. Yra pareiškę LRT, kad Ukrainos teritorijoje vakarai kariauja prieš Rusiją. Tokia frazė LRT. Čia kaip tas laikais cenzūra būdavo, Gorlitas, kur vadinosi, tai pražiūrėjo. Ir politologo nuomonė, tai vakaruos mes vakarai kariaujam prieš Rusiją. Ukrainos teritorijai, ukrainiečių krauju, mūsų finansais. Tai šitoj vietoj aš pakartosiu elementarią tiesą. Ką pasakė, čia ne vien mano išmislas, Angela Merkel tą patį irgi pasakė, čia prieš gerą pusmetį, kad saugumas Europoje negali būti dalomas. Lietuva negalės būti niekad saugi, jeigu mūsų kaimynė Rusija nesijaus saugi. Visa Europa negali būti pastatyti savo saugumo Rusijos saugumo sąskaita. Lietuva apie tai, kad negali būti saugumas siekiamas kitos šalies sąskaita, yra pasirašysi popierius, dokumentus. Bet nusišvilpti Lietuvos valdžiai, tai valdžiai, kurie 30 metų yra ta pati. Ir aš, kaip gegužės 15 mitingę sakiau, jie keičia tik tai švarkelius, skvernelius, suknelės, o jie yra tie patys 30 metų. Ir tie patys, kaip ir Vėgėlė, kuris apsikabinęs su Grybauskaite, kuris sausio 13 priešingose barikadų pusėse buvo ir nei karto dėl to neatsiprašė. Jinai mano metų gimimo. Mes vienu metų gimimo. Aš žinojau sausio 13 ir žinau, kur bėgau ir kur stovėjau. Jinai irgi žinojo, ką jinai darė priešingose barikadų pusėse. Ir nei vieno žodžio atgailos. Aš sutinku, kad žmogus gali keistis. Aš nulenksiu galvą, kai atsiprašys ir pasakys, kad buvo suklydusi, nors negalima suklysti, kad 2 × 2 = 4. Negali būti 6. Bet čia jau kita tema. Tai šitoj vietoj Vėgėlė tvarkingas sistemos kandidatas, kuris turi pasakyti, kad mėlyna spalva yra gražesnė negu žalia spalva arba geltona spalva. Ir pagal tai mes Lietuvos žmonės išrinksime. Tai aš dalyvavau 20 metų rinkimuose.
į Seimą. Taip. Iš 33 tūkstančių maždaug žmonių čia Kaune, 800 už mane prabalsavo. Tiek aš esu vertas pagal Lietuvos žmonių požiūrį. Nu, va toj rinkiminėje apygardoj. Nu, tai aš šitoj vietoj, kaip čia pasakyti, nesigėdiju tų 800 žmonių skaičiaus iš 33 tūkstančių. Eduardai, norėčiau paklausti, kiek jūs išleidot rinkiminiai kompanijai pinigų tuo metu? 500 eurų. Tai jūs suprantat, kad jūs, aš tai suprantu, jūs nebūt nei vieno stendo Kaune išsipirkę? Reklaminio mieste. Stendo, ne. Na tai ką jūs, tai ko jūs norit? Ko jūs norit? Jūs nei vienos stendo, kai konservatoriai paima išperka visus prieš pusmetį, visus ir ko norėt? Tai palaukit, o aš noriu, kad žmonės galvotų. Dabar pasakysiu, kaip studentams sakydavau paskutiniais metais. Nu, aš ateinu, pirmi darbai, kraujo lygos, ar ne? Tai aš jiems sakau, iš tikrųjų, aš čia taip ir galvodavau. Mano noras, čia noras. Tiesiog aš pats savo norą susigalvojau. Mano noras yra priversti jūs, žodis priversti svarbiausias, priversti jūs galvoti. Medicinos srityje, per kraujo ligas, norite per politiką, nesvarbu per ką, galvoti. Ir kai aš kaip dėstytojas kažką jums kalbu ir aiškinu, klausykite mane kritiškai. Ir jeigu aš kažkur suklysiu, pagaukite, aš kartais sąmoningai pasakydavau medicininę nesąmonę, medicininę prasme. Taip. Ir visi tyli ir sakau, o kas pasakė, kad aš suklydau, kodėl nepasakėte? Tai mano toks noras būdavo, ar ne? Tai mano noras irgi, aš didybės maniją turiu. Ir tą didybės maniją aš esu suformulavęs taip, kad aš galvoju, nu aš galiu galvoti, kad aš esu vertas Lietuvoj geresnės valdžios. Taip. Bet aš suprantu, kad aš esu mes sudėtinė dalis, nu ir mes iš tos Lietuvos bėgam ir pabėgam, ir nekovojam, ir nedirbam, kad ta Lietuva būtų sukurta geresnė ir visiems gyvent, ne man asmeniškai. Ir pabaigsiu tada vieną labai svarbių punktų. Aš kaltinu visas valdžias per 30 metų, kad net ir labai nedidelis kiekis iš jų, kurie nevogė ir neplėšė, jau nekalbu apie tuos, kurie pardavė mus ir Lietuvą, ir Lietuvos žmonės iš karto pardavė kaip gerą prekę. Bet tie, kurie labai nedidelis kiekis ir nevogė, jų širdies skausmas, širdies šauksmas, kad taip elgtis negalima, buvo per tylus. Ir jie nesustabdė to vogimo ir žemės kilnojimo ir ko tik norit. Ir užtat jie irgi yra kalti. O pabaigsiu tuo, kad moralė ir padarumas yra šio pasaulio dimensija. Ir čia valdžia privalo šitą demonstruoti, o jeigu to nedemonstruoji, tai tada viskas galima. Grab nagrablinąją. Tai viską reikia naudotis progą ir plėšti. Tai šituo aspektu žiūrint, dabar pasakysiu dar irgi taip, kiek žmonių palaikytų tokias mintis arba tokį požiūrį į valstybės valdymą, į mus visus. Tai irgi labai naudinga žinoti savo patiem, nes ne valdžia kalta, o mes esam kalti, kad leidžiam valdžiai taip išsidirbinėti. Ir užtat privalom rodyti pagal mano suvokimą savo poziciją. Poziciją parodau. Taip elgtis negalima. Supratau. Eduardai, tada ar mes galim pažadėti žiūrovam, kad mes su tamsta padarysim išsamę laidą neriboto laiko ir mes pakalbėsim apie tai plačiau, jūs galėsit išdėstyti savo poziciją, kaip jūs įsivaizduotumėt Lietuvos valdymą, jeigu jūs būtumėt prezidentas? Čia kaip filosof, vieną iš karto dabar pasakyčiau, kadangi prezidentas už užsienio politiką atsakingas, ar ne? Tai pirmiausia, pas Vengrijos ministrą pirmininką nuvažiuočiau
paspausčiau ranką ir pasakyčiau, kad jis turi sąjungininką dar vieną. Aš nežinau, kiek jisai turi ir kokio lygio, bet kad Lietuva bus jo sąjungininkai. Supratau. Antru taikymu, nuvažiuočiau į Maskvą, tuoj pat ir greitai, ir pasakyčiau, kad aš kaip Lietuvos atstovas jiem pažadu, kad norime gyventi taikiai ir draugiškai. Ir mūsų visų saugumas yra mūsų visų bendras reikalas. Bendras reikalas, nes mes visi mes esam žmonės. Tai šito dvi pirmos mano kelionės būtų tokios. O pasikalbėsim kada nors. Aš turiu omeny, kad žmonės galbūt kai kurie nežino jūsų pozicijos, galbūt nežino prieš Žes televizijos, kuris dažnai kalbate su Audriu Naku. Gal mes padarytume kartu ir Audrius, ir aš, ir jūs tokie platesnė. Tai žiūrovam galim pažadėti, kad tai įvyks, bet nepažadam, kada tai įvyks greičiausiu, turbūt galbūt laiku, ir pakalbėsim apie tai plačiau. Taip kad ačiū jums labai už atsakymus ir iki susimatymų. Iki, sėkmės iki. Visiems. Viso. Ačiū. Viso. Taigi, mėlėjai. Patys išgirdot, patys matėt, Eduardas Vaitkus nepasakė ne. Ir, nu ką, galima laidą tuo ir baigti.